Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Laidą pradedame kalbėdamiesi apie galimą Ukrainos kontrpuolimo perspektyvas. Jungtinių valstijų Pentagono nutekinti dokumentai teigia, kad toji kontrpuolimo data gali būti balandžio 30-oji. Bendraujame su Visuomenės informacinio saugumo agentūros vadovu Aurimu Naviu. Pone Navi, sveiki gyvi. Labą dieną. Kalbant apie tą balandžio 30-ąją dieną, kaip tos datos atsiradimas viešojo erdvėje jūsų nuomonė paveikė visas konflikto puses, kiek tai tos spekulacijos, ar tai yra tikra data ar ne, veikia visą karo padėtį? Na, prisiminkime, ką sakė Sun Tzu. Didysis strategas ir išminčius, kuris gyveno Kinijoje prieš beveik 2500 metų. Tai jisai sakė, kad apgavystė arba klaidinimas yra esminis kariavimo bruožas, arba karo principas yra klaidinimas. Tai šiame kare, kuris vyksta jau intensyviojo fazė, vyksta jau daugiau kaip metai, mes matome itin daug klaidinimo, itin daug psichologinių operacijų, informacinių operacijų. Ir be abejo, kad paskutinis incidentas, kuris iš principo yra testinis, su taip vadinamais nutekintais dokumentais ir su juose esančia informacija, turėtų būti priskirtas būtent klaidinimui, nes mes negalime pasakyti su jumis, ar informacija šiuose dokumentuose yra tikra, ir arba kiek jinai yra tikra, o kiek jinai buvo, na, galbūt paviešinta ją pakeitus arba idėjus tikslingai siekiant tam tikrų atskirų valstybių tikslų. Čia mes galime galvoti ir apie Rusiją, ir apie sąjungininkus, ir apie Jungtinės Amerikos valstijas, ir apie tą pačią Ukrainą. Bet kokiu atveju, kaip ten bebūtų, data, kuri yra šiuo metu paskelbta, tai yra neva balandžio 30-oji, yra galvosūkis priešui, šiuo atveju Rusijai, nes visiškai nakreipti dėmesio, be abejo, Rusijos pajėgos, Rusijos generalinis štabas į tai negali. Bet ir priimti už žino pinigą, kad tikrai bus balandžio 30, taip pat negali. Ne? Nes, na, pagalvokime, jeigu kiekvienas jau žino šitą datą, tai turbūt, na, mažai tikėtina, kad iš tiesų puolimas prasidėtų, arba kontrpuolimas rytuose prasidėtų būtent šią dieną. Tai turime tokią tikrai įdomią situaciją. Aš manau, kad klaidinimo prasme tai tikrai galės būti rodoma kaip pavyzdys būsimiems karo studentams ar ekspertams, kai informacija paskelbiama, bet nėra aišku, kiek jinai tikra ir kas daugiau iš jos galėtų turėti naudos arba tam tikrą naudą. Manau, kad šiuo atveju visos pusės bando ją panaudoti taip, kaip jiems yra geriau, tiek Rusija, tiek Ukraina, tiek ir Jungtinės Amerikos valstijos. Bet aš šiuo atveju pasiremsiu Ukrainos NSGK pirmininko Danilovo žodžiais, kad puolimas arba kontrapuolimas vyksta, jeigu mes kalbam apie rytus, mes vyksta kiekvieną dieną, jis vyksta po truputį, na, o ką, kur kas kalba, tai tikrai nedaro įtakos Ukrainos karinių operacijų planuotojams. Tai matyt išmintingi žodžiai, kuriuos reikėtų priimti domen. Bet apie masiškesnį kontrpuolimą mes vis tiek turėtume galvoti, tai yra tikėtinas dalykas, ar ne? Tiesą pasakius, aš labai abejoju, kad mes matytume kažkokį tai masyvų, didelį kontrpuolimą rytuose, nes manau, kad būtent Rusijos generalinis štabas, Rusijos vadai, operacijų planuotojai, na, logiškai laukia, kad toks kontrpuolimas galėtų būti rytuose. Arba, kaip sako ir amerikiečiai, kurie, na, vis ragina, neva ragina ukrainiečius, gali būti kita puolimo kryptis, tai yra Krymas, tai yra Ukrainos pietus. Kas irgi, na, nėra
kažkaip tai visiškai žiūrima pro pirštus, Rusija ruošia įtvirtinimus jau ilgą laiką, tiek ir pakrantėje Krymo, tiek ir prieigose, apskritai Chersono srityje. Tai toks didelis puolimas pietuose arba didelis masyvus kontrpuolimas rytuose reikalautų sutelkti geležinį kumštį į vieną vietą, sutelkti tą techniką, kurią sunkia technika, kurią siunčia sąjungininkai, aš kalbu apie artileriją didelio judrumo, aš kalbu apie be abejo vakarietiškus tankus, kurių iš principo nėra daug. Tai jeigu mes kalbėtume apie kažkokią tai masišką, arba įsivaizduotume, kad gali būti kažkoks masiškas kontrpuolimas rytuose, kur sutelkti 200 ar ten 250 pažadėtų vakarietiškų tankų, kurių beje dar tenais nėra, kiek aš suprantu, yra dalis jų, bet tikrai ne tiek. Tai tokiam geležiniam kumščiui judant kažkuria tai kryptimi, iš mano paminėtų, dar yra tiesiog trečioji kryptis Mariupolis, kuris taip pat be abejo yra rusų gerai įtvirtintas. Tai galbant apie šias kryptis ir apie masyvų kažkokį tai puolimą ar kontrpuolimą, mes turime suprasti, kad na, viską, ką turi, ukrainiečiai turėtų, taip grubiai tariant, padėti ant kortos. O be abejo, kad rusai to laukia ir be abejo, kad tokiu atveju visa ta sukaupta technika, visi žmogiškieji resursai, kurie yra papildomi dabar sukaupti, na, būtų paruošti, taip sakant, ant lėkštutės vienam smūgiui. Ir jeigu jis nepavyksta, tai mes turime katastrofą. Mes turime katastrofą ne tik Ukrainai, mes turime katastrofą, ko gero, drįžiau sakyti, ir saugumo prasme ir visam pasauliu, dėl to, kad Kinija taip pat labai intensyviai ir įdėmiai stebi, kas vyksta Ukrainoje. Taigi, nemanyčiau, kad mes matysime didelį platų puolimą ar kontrpuolimą šiuose kryptise. Manyčiau, kad ukrainiečiai tęs tai, ką jie daro, tęs išmintingą Ukrainos gynybos štabo pasirinktą karo strategiją. Tai yra sekinti priešą, tai yra atkirsti jį nuo visų įmanomų aprūpinimo kelių, palaikymo kelių ir tokiu būdu, na, išvarginus tiesiog laukti, kad tas priešas tiesiog pasitrauks, ką mes matėme, pavyzdžiui, net į prie Kijevo ar prie Chersono. Neatmestina, kad kažkokios tai mažesnės atakos, mažesni puolimai, mažesni kontrpuolimai gali būti taktinėme lygmenyje, ką būtent apie tai ir šneka Danilovas, minėdamas, kad puolimas, kontrpuolimas vyksta visą laiką. Kokia tada ir kiek ilga yra karo perspektyva, jeigu tas masinis kontrpuolimas taip ir nevyksta? Manyčiau, kad iki šio laiko karas vyksta jau 9 metai. Mes matome jo aktyvę fazę, kuri yra daug, arba po plataus masto puolimo, kuri yra daugiau negu metai, bet pats karas vyksta 9 metus. Ir na, taip jau yra, kad matyt, iki tos aktyvios fazės 8 metai, klasikinė istorija, klasika yra tokia, kad na, mes, kai matome veiksmų kažkokį tai piką, tą topą, kas iš esmės mes stebime dabar, tai toliau karas vyksta dar tiek pat laiko. Jis galbūt nėra toksai intensyvus, veiksmai galbūt yra mažesnio pobūdžio, lokalaus pobūdžio, bet jie vyksta, kol na, viena ar kita pusė visiškai išsikvėpia, arba įvyksta kokie nors netikėti įvykiai. Tai matyt, dėja, bet mes turime galvoti apie tai, kad karas gali dar tęstis pakankamai ilgai, gali tęstis metų metus. Na ir turėdami tą galvoje, be abejo, reikia tikėtis ir ne tik tikėtis, bet ir planuoti veiksmus taip, kad tas karas būtų kuo greičiau užbaigtas. Ir čia be abejo mes atsiremiame į vakarų valstybių paramą, nes iki šio laiko ta parama vis dėlto, aš manyčiau, yra nepakankama. Jinai yra labai didelė, jinai yra, jeigu mes kalbėsime apie Lietuvą, tai jinai yra neįtikėtina, palyginus su mūsų valstybės ekonominių pajėgumų, karinių potencialų, bet jeigu mes žiūrėsime į pasaulį,
Jeigu mes žiūrėsime į sąjungininkus, kurie teikia pagalbą, kalbu apie Prancūziją, Vokietiją, Jungtinės Amerikos valstijas, tą pačią Didžiąją Britaniją, matyt, tiesiog reikia aiškiai įvardinti, kad pagalba yra nepakankama ir dėl įvairių priežasčių. Dabar čia, kol gero, nėra vieta gilintis, kodėl taip yra, bet na, paminėtini keli dalykai, paminėtinis toliašaudės artilerijos trūkumas, užtaisų trūkumas. Artilerija, kuri galėtų šaudyti iki 300 km atstumu, vakarai tokią galimybę, tokius sviedinius turi, tačiau Ukrainai jų nesuteikia. Mes kalbame taip pat apie tos pačius naikintuvus, jeigu jau kalbėtume apie tikrai plataus masto puolimą ar kontrpuolimą, tai be aviacijos tokio dalyko labai sudėtinga yra padaryti. Nesakau, kad neįmanoma, bet tai yra sudėtinga. Ir kiti dalykai, kaip pastovus šaudmenų trūkumas Ukrainos pusėje ir visos kitos technikos, kuri yra reikalinga užtikrinti intensyvius kovos veiksmus. Būtent dėl to ir sakau, kad labai tikėtina, kad karas mažesnio intensyvumo veiksmais užsitęs. O toliašaudė artilerija, kodėl dabar yra tapusi tabu? Ar yra tam objektyvių priežasčių su resursais susijusių, ar čia grinai politinis sprendimas? Aš manyčiau, kad tai yra absoliučiai sprendimas politinis. Mes matėme prieš metus ir prieš pusę metų įvairius aiškinimus, kodėl Jungtinės Amerikos valstijos ir sąjungininkai nesuteikia būtent tokių šaudmenų, kurie pasiektų taikinius už 300 km. Vienas iš jų be abejo yra pastovus kartojimas apie tai, kad na, Ukraina gali apšaudyti taikinius pačioje Rusijoje, Rusijos gilumoje ir na, tai gali sukelti katastrofiškų pasiekmių, pavyzdžiui, minima, kad galbūt tai priverstų arba paskatintų tiksliau Rusijos generalitetą ir karo nusikaltėlį Putiną panaudoti taktinį branduolinį ginklą. Kita versija yra, kad kur yra galbūt, man regisi labiau logiška, tai yra, kad na, Kinija išprovokuos, tokiu būdu Kinija būtų išprovokuota pati suteikti paramą, didesnę paramą arba netgi paramą ginkluotę Rusijai. Tačiau visa tai yra, man atrodo, tokios raudonos linijos, kurios yra braižomos vėlgi pačių vakariečių galvose, kaip ir iki šiol. Na ir tai tiesiog yra politinė valia, kurios šiuo metu trūksta. Apžvelkim dar ir resursų situaciją, kalbant apie priešo sekinimo galimą strategiją, kiek Rusija tą sekinimą yra pasirengusi, žiūrint jų resursus ir rezervus kentėti ir apskritai, kaip galėtume palyginti tai, kiek resursų turi Ukraina, kiek Rusija, tiek žmogiškų, tiek ginkluotės prasme. Vieną resursą, kurį turi Ukraina ir kur Rusija neturi jam absoliučiai lygių, tai yra karių motivacija. Ukraina gina savo šalį, Ukrainos kariai gina savo šalį ir na, šita motivacija daro stebuklus. Šita motivacija padarė stebuklą prie Kijevo, kur vietomis priešas buvo stabdomas 15 kartų didesnis negu gynybos pajėgos. Ir reikia nepamiršti, kad tos gynybos pajėgos buvo paprasti ukrainiečių na, savanoriai, dažnai net nereguliarių pajėgų daliniai. Kitas dalykas, kuris yra labai svarbus ir kurį tikrai čia verta paminėti, yra be abejo vakarietiška technika. Tai mes kalbame apie na, tikrai dabar jau pasiekiančią Ukrainą ir sunkiai ginkluotę, ir judrią artileriją, ir dronus, bepiločius, žvalgybos surinkimo, taktinės žvalgybos surinkimo sistemas, tai jos be abejo, elektroninės kovos priemonės, tai jos be abejo tikrai na, viršyje gerokai pralenkia turimas Rusijos sistemas. Tačiau vienas dalykas, dėl ko Rusijos generolas Surovikinas, kuris ir organizavo pasitraukimą iš Chersono miesto, ir kuris iš tiesų pradėjo šitą resursų karą, taip vadinamą, tai yra resursas žmonės. Ir šiuo atveju dėja, bet Ukraina yra tikrai silpnesnėje padėtyje. Ukraina visų pirma neturi tiek žmonių ir negali
taip beatodariškai jų mesti į mūšį, kaip tą daro Rusija. Rusijos taip vadinami kariai, kurie be kelių tūkstančių, sakyčiau, tikrai labai profesionalių, kurie žuvo karo plataus masto veiksmų pradžioje. Na, dabar metai į katilą, į mėsmalę, gerai žinoma, turbūt mūsų žiūrovams ir karo, ir kriminalinius nusikaltelius, Wagner grupuotės samdiniai, ir, na, surinkti iš pakraščių Rusijos įvairiausių tautybių ir tautelių rekrūtai, mobilizuotai. Tai be abejo, kad na, šis resursas yra privalumas, kurį Rusija turi, o ukrainiečių pusėje dėja, bet sužeidžiami arba žūsta patys geriausiai parengti ir labiausiai motyvuoti kariai. Tai šitas elementas Rusija būtent stato ant šio resursų, jeigu taip galima įvardinti, savo visą strategiją. Na ir kitas dalykas, ant ko stato strategiją savo generalinis štabas Rusijai, tai yra tai, kad vakarai pagaliau pavargs, kad jiems vis dėlto nusibos šitas karas, kaip kad kažkada nusibodo mažo intensyvumo veiksmai Luhanske ir Donetske 2014-2015 ir taip toliau metais iki plataus masto veiksmų. Na ir ta parama po truputį išsikvėps, sumažės ir tada Rusija galės judėti toliau. Manau, kad Rusija dabar turi savo pagrindinį tikslą užsibrėžusi, tai yra išsaugoti užgrobtas teritorijas, įšaldyti konfliktą, na ir atstačiusi savo pajėgumą, žmogiškai pajėgumą paruošusi judėti toliau. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, netrukus pratęsime, perėsim prie ekonominių finansinių temų, bendrausime su finansų analitiku Mariumi Dubnikovu, su kuriuo kalbėsime apie tai, jog bankai po ilgo laiko pradėjo užterminuotus indėlius vėl mokėti palūkanas. Aptarsime investavimo opcijas vartotojams ir tai, kaip jiems įdarbinti savo pinigus, bei kokios reikšmės yra jau mano paminėta terminuotų indėlių opcija. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena. Bankai skelbia apie palūkanas užterminuotus indėlius ir apie tą progą iš dalies augančius indėlininkų skaičius. Apie tai apskritai apie pinigų įdarbinimo opcijas kalbame su finansų analitiku Mariumi Dubnikovu. Pone Dubnikovai, sveiki gyvi. Sveiki. Terminuoti indėliai, palūkanos už juos, kiek tai yra svarbi žinia vartotojams, didelis poslinkis iš bankų pusės? Na, tai vartotojams yra svarbu, nes šiuo metu apie 20 milijardų eurų yra tai namuose sąskaitose arba indėliuose trumpalaikiuose yra padėta. Ir tai reiškia, kad tie 20 milijardų žmonių, pabrėšiu pinigų, ne įmonių, bet fizinių žmonių pinigų, jie yra neįdarbinti arba negauna iš vis jokių palūkanų arba gauna labai mažas. Na, o kaip žinia, 3 metai iš eilės infliacija išlieka pakankamai aukšta. Ir jų vertė mažėja. Tai kiekvienas palūkanų pakilimas yra labai svarbus, nes tai išlaiko mūsų žmonių perkamąją galią. Ar žmonės pakankamai yra įsisąmoninę tą informaciją jūsų akimis apie tai, kad terminuoti indėliai dabar gali apsimokėti, kad jų pinigai gali dirbti, kaip mes tai, kaip šitom sąlygom žmonės elgiasi su savo pinigais, galėtume įvertinti? Na, didžiaja dauguma, sakyčiau, kad vargiai įdarbina savo pinigus, nes vis tik tai daug pinigų guli sąskaitose tiesiog, tai yra be jokio uždarbio. Šiandien dienai indėlių palūkanos jau už 12 mėnesių yra pasiekusios 2, kai kuriais atvejais, jeigu imtume kredito unijas ir 3%, na ir tikrai verta pasižiūrėti, nes nuo kiekvieno 1000 eurų per metus, kad ir nedaug, bet tai yra 20-30 eurų papildomai atsiranda pinigų. Tai palūkanos po truputį juda į viršų. Kitas dalykas, ko manau, kad visuomenė neišnaudoja, tai yra alternatyvų. Yra pamirštas dalykas toksai kaip paskola pačiai valstybei. Tai yra, paimkime tas pačias Lietuvos obligacijas ir šiandien dieną į 10 metų į priekį galima gauti po 4% kasmet grąžos, tai yra nuo kiekvieno 1000 eurų po
po 40 eurų grąžos, padedant savo valstybei, tai yra paskolinant pinigus. Na ir, sakyčiau, itin saugiai padedant tuos pinigus, nes sutikime, kad valstybės garantijos yra daug didesnės negu bet kokio kito instrumento. Tai šiandien dienai situacija taisosi, mes grįžtam prie kažkokių tai vidurkių ir palūkanos po truputį jau atsiranda, atsiranda galimybė jas gauti. Ar tai yra tvarus testinis pokytis bankiniai rinkoje, tai kad jau yra palūkanos už terminuotus indėlius? Labai tikėtina, tai yra, kad tas procesas jisai toliau judės, ypatingai jeigu atsiras didesnis poreikis pinigams, tai yra, jeigu prasidės vėl ekonominis augimas, o jisai tikrai neišvengiamai prasidės, nes visą laiką po tam tikro staptelėjimo būna greitesnis augimas, tai tada palūkanos taip pat auks. Reikia nepamiršti, kad ir Europos centrinis bankas kelia palūkanas, Euriboras didėja ir tikėtina, kad didės. Na ir paskui juda ir būtent palūkanos už indėlius. Kiek toli nujudės, tai manau, kad apsiribosime turbūt kokiais 4%, gali būti, kad tai tokį lygį ir pasieksime. Iš kitos pusės tai sprendžia paskutiniu metu kilusią problemą, kai buvo kalbama apie tai, kad bankai per artimiausius metus gaus milijardinius pelnus. Tai reikia suprasti, kad šitas palūkanų augimas už indėlius, jisai tuos pelnus apkarpys. Ir greičiausiai, kad tas didelis ažiotažas, kuris buvo keliamas, na, jisai po truputį pradės bliūkšti ir galbūt toj pačioj visuomenės susipriešinimo ir pasipiktinimo bankų pelnais taip pat gali mažėti. Na ir tas diskutuojamas pelno mokestis bankams atrodys šiek tiek ne vietoj. O kaip bankus paveiks tas mokestis, dėl kurio atrodo toks tarsi net gal visoje valdžioje yra konsensusas? Ar girdėjusi klausimas? Atrodo, turim kokią nors minimalią ryšio problemą. Pabandysim netrukus sugrįžti į pokalbį su finansų analitiku Mariumi Dubnikovu, su kuriuo diskutuojame apie pinigų įdarbinimo būdus. Taip, atrodo, vėl Mariu girdimės, klausimas buvo apie tai, kad jau užsiminėm apie pelno mokestį bankams. Kaip tada samoje situacijoje tas mokestis gali paveikti bankus? Kiek jau aišku, kaip paveiks? Mokestis paveiks keliais aspektais, tai įvedus šį mokestį, apie kurį vyksta diskusijos, tai be abejo yra labai skausmingas ir beprecedentis mokestis, nes taikomas vienam sektoriui. Kitas dalykas, tai ilguoju periodu bankų pelnai ko gero bus linkę mažėti, nes bankai mažins laikomą arba turimą kapitalą, kurį skolina. Ir jį pompuos į tą šalis, kur tokių mokesčių nėra, o tai kapitalas yra labai lakus. Tai sakyčiau, kad galbūt, kaip ir daug kas kalba, reikėtų bandyti susilaikyti nuo tokių įvedimų. Plus kitas dalykas bankais klausimas, bet yra labai žalingas mokestis kitų investuotojų atžvilgių, nes einant į šalį, kur gali per naktį gauti 60% pelno mokestį, na, kartais tai bus įrašyta kaip rizikos faktorius, sprendžiant investuoti į vieną arba į kitą šalį. Ir Lietuva čia šiuo atveju sukūrus tokį precedentą netrodys labai gražiai. O tokios praktikos, kiek jūs paplitusios apskritai yra, kalbant apie kitas rinkas, kitas šalis? Yra tų praktikų šiek tiek, bet tai apsiriboja vos keliais procentais, viršijus kažkokį tai dydį. Lietuvoje buvo užsimota praktiškai nurėžti visą pelną, kuris ateina iš didesnėms įstaigoms. Tai mes išsiskiriame ne tiek pačią praktiką, bet iš tikrųjų pačiu dydžiu, tai yra 60% yra labai didelis kiekis. Tai čia viršėja bet kokias ribas. Grįžkim dar šiek tiek prie fizinių asmenų, kalbant apie tą 20 milijardų eurų žmonių pinigų, kurie yra bankuose. Ką tas skaičius sako? Didelis, jis mažas, ką tai reiškia? Na, paskutiniu metu mes turime rekordinis aukštumas, tai yra tiek pinigų lietuviai niekada neturėjo. Tai šiuo atveju atsižvelgiant į tai, kad lietuvių populiacija, kaip sakant, šalyje arba žmonių skaičius, jisai mažėjo per paskutinius dešimtmečius, o pinigų kiekis didėjo. Tai reiškia, vienas dalykas bendrai paėmus visus kartu, tas pinigų kiekis yra rekordinis. Iš kitos pusės vienam žmogui tenkančių pinigų kiekis yra dar labiau augantis.
Tai reiškia, kad iš esmės didelė dalis visuomenės sugeba taupyti, turi santaupas, uždirba daugiau negu išleidžia. Ir iš tiesų tai reiškia, kad šalis turtėja. Vartotojų elgsena kokia tada yra prognozuotina jiems jau, na, turint tarsi tų pinigų įdarbintų arba ne, bet turint? Na, turint pinigų, ta prasme, vėlgi čia populiarės ateityje vis tiek grįš į nekilnojimo turto rinką, manau, kad nes žmonės yra linkę pinigus konvertuoti į kažką. Tai aš nemanau, kad tai bus šuolis vartojime, kad vėl bus pasiutpulkė pirkti bet ką už bet kokią kainą, nes infliacija kandžiojasi ir žmonės pradeda keisti savo vartojimą. Tą mes pamatėme gruodžio mėnesį praėjusiais metais, kai žmonės apribojo savo vartojimą, kas reiškia, kad dar daugiau pinigų ateina į sąskaitas. Bet nekilnojimo turto rinka, kuri yra šiandien užšalusi, aš manau, kad su laiku jinai pradės vėl atgyinėti ir tie pinigai turės konvertuotis į kažkokius tai objektus. Nes lietuviai būtent mėgsta nekilnojimą turtą. Gaila, kad visi šitie dalis šitų pinigų nekeliauja į efektyvesnės investavimo priemonės, tai yra, sakykime, tiesioginės investicijos į akcijas, obligacijas minėtas, kad ir tos pačios Lietuvos, arba, sakykime, įvairius investicinius fondus, gyvybės draudimus ir panašiai. Tai čia šiek tiek mes praleidžiame šansą įdarbinti pinigus ir iš turtingų tapti dar turtingesniais. Papasakau šiek tiek apie tas efektyvesnės investicijas, tuomet ką tokiose investicijose pradedančiam vartotojui, investuotojui potencialiam reikėtų žinoti. Pagrindinis dalykas tai yra, reikėtų pasimatuoti savo rizikos suvokimą. Tai čia tą galima padaryti nuėjusi bet kurią finansų įstaigą, pasidaryti testą ir pasižiūrėti, kokios investicijos tinka. Ir tada pagal rizikos suvokimo lygį, nes ne visos investicijos tinka visiems, pavyzdžiui, ten kokios akcijos, kurios istoriškai uždirba 10 ir daugiau procentų per ilgą laikotarpį, per 10 ir ilgesnį periodą, gali nustebinti vienais metais, kai krenta 30-40 procentų ir jeigu toksai žmogus netoleruoja tokios rizikos metą investiciją vidury kelio, greičiausiai patirs nuostolį. Tai reiškia, negali jisai rizikos netoleruojantis žmogus pirkti akcijų. Tada iš kitos pusės, iš saugiausių investicijų, tai yra vėlgi indėlis, paskui eina, sakykime, sekantis lygis yra obligacija, aukštesnis pajamingumas, tai yra vėlgi valstybės obligacijas galima pirkti. Tada mes turime nekilnojimą turtą, kurį perkame ir laikome. Tada mes turime įvairius, sakykime, akcijas, akcijų fondus ir panašiai. Tai tas pasirinkimo paletė yra išties didelė ir šiandien dienai Lietuvoje prieinamumas yra didžiulis. Bet kaip ir minėjau, lietuviai labai mėgsta nekilnojimą turtą. Greičiausiai iš elgsenos vėl matysime toliau judant link nekilnojimo turto. Dabar kokios inovacijos atsirado Lietuvoje per paskutinius turbūt kokius, na, 10 metų, tai nebūtina pirkti nekilnojimo turto kaip po tokio. Jeigu, pavyzdžiui, ypatingai ten turime mažas pinigų sumas, tai yra tūkstantį, kelis tūkstančius eurų, kas reiškia, kad nenupirksime jokio buto, nei sodybos, tai iš tiesų atsirado investiciniai fondai arba sutelktas finansavimas, kuriuo pasinaudojant žmogus gali ir mažas sumas įdarbinti tą patį mėgstamą nekilnojimą turtą, kuris kažkieno bus išnamuotas, na ir grąža atkeliaus į sąskaitą. Tai iš tikrųjų paletė yra labai didelė, tik tai kartais lietuviai per mažai domisi savo galimybėmis uždirbti iš pinigų, kuriuos jie jau uždirba. O kuo nekilnojamas turtas, kodėl ta distinkcija čia atsiranda, kuo nekilnojamas turtas yra mažiau efektyvu? Mažiau efektyvu dėl to, kad iš nuomos verslo, jeigu tai yra įsigytas nekilnojamas turtas, mes galime tikėtis kažkur apie 5-7 procentų grąžos metinės. Iš šitos grąžos turime išimti dar į amortizaciją, vis tiek reikės atnaujinti nekilnojamą turtą, tai grąžas spaudžiasi labiau link 5 procentų. Ir tai yra, kaip pasakyti, mažesnė graža, bet tai yra, aišku, mažesnė rizika. Tai, kitaip sakant, kokie investiciniai objektai bebūtų, niekada nebūna taip, kad graža nuo rizikos yra atsiskyrę. Ir jeigu kas nors gyvenime siūlo kažkokią investiciją su didelė graža, tai visada reikia paklausti savęs, o kur yra rizikos elementas, kiek aš galiu prarasti lėšų, nes reikia va čia mane apsigauti. Tai nekilnojamas turtas yra žemos rizikos, visi tai suvokiame. Vien jau fiziškai galime pačiupinėti, jį apžiūrėti, suprasti, kad jisai niekur nedings. Ir tai reiškia, kad ir graža nėra didelė, tai kitaip nebūna tiesiog investicijose.
Kągi, dėkuoju labai už pokalbį. Laida Nauja diena netrukus pratęsime ir turėsime galimybę pasiklausyti Lietuvos užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio po jo susitikimo su Estijos užsienio reikalų ministru. Taip pat tebe vyksta Armėnijos prezidento vizitas Lietuvoje. Girdėsime po žodį kitą ir iš Lietuvos bei Armėnijos valstybės vadovų. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena ir keliamės į užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio komentarą po susitikimo su savo kolega iš Estijos. Komentaras apie šių šalių tarpusavio bendradarbiavimą ir apskritai tarptautinę saugumo situaciją. Iš tikrųjų turiu pasirašęs tekstą, bet pagalvojau, kad gal aš pasakysiu porą žodžių tiesiog nuo savęs. Iš tikrųjų nepaprastai malonu pasveikinti naują Estijos užsienio reikalų ministrą, Margus Sakna, su kuriuo esame pažįstami jau ne vieneri metai. Drauge, turbūt kartu, pradėjome vadovauti partijoms. Margus vėliau įkūrė savo partiją ir aš labai džiaugiuosi, kad grįžo dabar kaip užsienio reikalų ministras naujoje Estijos vyriausybėje. Tai labai smagu pasveikinti Vilniuje. Labai džiaugiuosi, kad būtent Vilnius yra pasirinktas Estijos ministro kaip viena iš krypčių atvykti ir aptarti svarbiausius klausimus. Aišku, prie svarbiausių klausimų, kurio šiandien turėjom galimybę aptarti, tai kalbėjome apie artėjantį NATO viršūnių susitikimą Liepos mėnesį. Ir su buvusia Estijos vyriausybė taip pat ir ministru nuolat kalbėjomės ir derinome pozicijas dėl artėjančio vadovo susitikimo. Ir tą tikrai tęsime. Dėl to, kad svarbiausiai klausimai, kurie bus diskutuojami Vilniuje, jie yra svarbus tiek Lietuvai, tiek Estijai, tiek ir visam rytų flangui. Tai pirmiausia yra mūsų rytų flango gynyba. Turime įvertinti, ar Madride prisimti įsipareigojimai ir duoti pažadai yra įvykdyti, arba kaip juos sekasi įvykdyti, kokius lūkesčius Lietuva ir Estija kelia artėjančiam Vilniaus vadovų susitikimui. Labai svarbus klausimas yra Ukrainos artėjimas prie NATO. Aptarėme paprastą faktą, kad Ukraina yra pateikusi prašymą stoti į NATO ir yra neišvengiama apie tai kalbėti. Ir nutarti, ką galima pasiūlyti, kokiu būdu tas klausimas turi būti aptartas Vilniuje. Aišku, taip pat buvo kalbėta ir apie aktualijas, tai yra ir grūdų tranzitą iš Ukrainos apie Suomijos prisijungimą prie NATO ir to fakto įtaką mūsų šalių saugumui. Ir žinoma, taip pat ir apie lūkestį dėl Švedijos prisijungimo prie mūsų alianso. Aptarėme sankcijas ir artėjančius susitikimus, vizitus ir daugelį kitų klausimų. Ir aš labai esu dar sykį dėkingas už šį susitikimą ir vizitą ir tikiuosi, iš tikrųjų net netikiuosi, žinau, kad mūsų bendradarbiavimas tikrai bus konstruktyvus, draugiškas taip kaip ir anksčiau, ir tai tęsis dešimtmečiais. Tęsime laidą, girdėjome užsienio reikalų ministrą Gabrielių Landsbergį. Buvo susitikę šiandien ir Lietuvos bei Armėnijos prezidentai. Armėnų prezidentas vieši čia Lietuvoje. Apie ekonominį bendradarbiavimą daugiausia kalbėjo valstybių vadovai. Pasiklausykime plačiau. Dar kartą primenu, kad praėjusiu metu gegužės mėnesį mes susitikome Jerevane, o šiandien džiaugiuosi galėdamas jūs pasveikinti Vilniuje. Tikiuosi, kad šis jūsų vizitas paskatins mūsų šalis bendradarbiauti ir plėsti bendradarbiavimą į vis naujas sritis. 1991 metais Lietuva buvo pirmoji valstybė pripažinusi Armėnijos nepriklausomybę. Nuo tada nuosekliai remiame Armėnijos pastangas apsaugoti suverenitetą ir vykdyti demokratinės reformas. Mūsų žmonės prisimena bendrą skaudžią sovietinę istoriją. Todėl ilgametė tarpusavio parama, vieni kitų kovai už apsisprendimą ir nepriklausomybę, yra svarbus tarpusavio santykių pagrindas. Šiandien mūsų žemyną drebina nuo antrojo pasaulinio karo neregėta agresija ir smurtas.
Dabar kaip niekad akivaizdu, kad mūsų šalių nepriklausomybė, suverenitetas ir teritorinis vientisumas negali būti laikomi savaime suprantamais dalykais. Lietuva remia taikų, tvarų ir visapusišką Armėnijos ir Azerbaidžano konflikto sprendimą diplomatinėmis priemonėmis. Lietuva tvirtai palaiko ES ir mūsų transatlantinių sąjungininkų pastangas stiprinti Armėnijos suverenitetą ir atsparumą išorės ir vidaus grėsmėms. Kaip ES narė, Lietuva pasirengusi padėti siekti ilgalaikės taikos, kuri yra būtina, kuriant klestinčią demokratinę jūsų šalies ateitį. Lietuva taip pat tvirtai palaiko Armėnijos ir ES suartėjimą per rytų partnerystės platformą. ES ir Armėnijos bendradarbiavimas yra labai svarbus įgyvendinant reformų dienotvarkę, darbotvarkę šalyje paremta demokratijos skaidrumo teisės viršenybės principais. Kova su korupcija, teismų reforma, bei lygių ir ekonominio socialinių galimybių užtikrinimas piliečiams, kuria prielaidas valstybės gerovai. Taip pat raginame aktyviai išnaudoti visas ES rytų partnerystės teikiamas galimybės didinant regiono atsparumą, stabilumą ir saugumą. Mūsų šalis turi perspektyvų aktyviau bendradarbiauti ekonomikos srityje. Pastebėsiu, kad pastaraisiais metais mūsų dvišalė prekyba išaugo net 300%. Šią tendenciją norime toliau skatinti. Šiandien drauge atidarysime Lietuvos Armenijos verslo forumą, kuriame susitiks abiejų šalių informacinių technologijų, atsinaujinančios energetikos ir kitų verslo sektorių atstovai. Jūsų ekscelencija, dar kartą dėkoju už šį jūsų vizitą ir tikiuosi, kad ilgą metę Lietuvos ir Armėnijos nuoširdį draugystė ir toliau klestės. Ačiū. Jūsų ekscelencija, prezidentė Gitanai Nausėda, gerbiami žiniasklaidos atstovai, visų pirma, norėčiau padėkoti prezidentui šiltą priėmimą. Man didelė garbė šiandien su oficialiu vizitu lankytis Lietuvos Respublikoje ir esu dėkingas už parodytą svetingumą man ir mano delegacijos nariams. Armėnijai yra labai svarbu toliau plėtoti ir stiprinti ryšius su draugiška Lietuva ir tam yra visos prielaidos. Labai vertinu šią galimybę susitikti su Lietuvos prezidentu, ministru pirmininku, Seimo pirmininkė ir aptarti mūsų dvišalę darbotvarkę, taip pat pasidalyti nuomonėmis apie ES ir Armėnijos bendradarbiavimą ir padėti regione. Pastarųjų metų aukšto lygio susitikimo intensyvumas patvirtina mūsų dvišalį įsipareigojimą toliau plėsti abipusiai naudingą bendradarbiavimą visomis kryptimis. Armėnija yra pasirengusi imtis praktinių veiksmų, kad toliau stiprintų ir skatintų Armėnijos ir Lietuvos dvišalį bendradarbiavimą abipusio intereso srityse. Ir aš manau, kad šiuo požiūriu yra pakankamai potencialo. Su prezidentu Nausėda šiandien atviroje tarpusavio supratimo aplinkoje išsamei aptarėme įvairias dvišalio bendradarbiavimo sritis, įskaitant sveikatos apsaugą, informacinės technologijas, atsinaujinančią energetiką, aplinkosaugą, komunikaciją, maisto pramonę, transportą, humanitarinius ir kitus klausimus. Ir mes sutarėme tęsti dialogą tą pačią dvasę, siekiant toliau gilinti daugiadisciplininį bendradarbiavimą. Kalbėjome apie Armėnijos ir ES partnerystės darbotvarkę ir pagal ją įgyvendinamus projektus. Lietuva yra vienas svarbiausių mūsų partnerių ES, todėl labai vertiname veiksmingą mūsų šalių bendradarbiavimą Armėnijos ir ES partnerystės srityje. Iš tiesų, susitikimo su prezidentu metu, be dvišalės darbotvarkės, mes taip pat kalbėjomės ir apie saugumo ir regionės svarbos klausimus, aptarėme Armėnijos pastangas siekiant įtvirtinti ilgalaikę taiką regione. Šiame kontekste pabrėžiau būtinybę apsaugoti armėnų kultūros paminklus Arcache ir Azerbaidžano kontroliuojamose teritorijose. Su Lietuvos prezidentu sutarėme, kad visapusiškas visų konfliktų sprendimas yra įmanomas tik tai taikiais būdais, laikantis tarptautinės teisės principų. Esu įsitikinęs, kad mūsų diskusijos duos rezultatų.
suteiksiančių Armėnijos ir Lietuvos santykiams naują kokybę ir turinį. Baigdamas, norėčiau dar kartą padėkoti už šiltą priėmimą ir palinkėti mums visiems sėkmės įgyvendinant visas dvišalės ir daugiašalės iniciatyvas. Kągi, šiandien laidoje Nauja diena jau tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Pasimatysime jau rytoj 13 valandą, 16.30. Kviečiu žiūrėti laidą Lietuva tiesiogiai, kur bus kalbamas apie tai, ar valdžia kviesis prekybininkus ant kilimėlio. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.